Sveiki, futbolo treneris LT podcasto Kas blogesnio trenerį klausytojai ir žiūrėtojai. Devintasis numeris, po pirmų aštuonių mes tęsime savo pasirodymą ir šį kartą pas mūsų svečiuose Arūnas Klimavičius. Štai tenais bent jau mano ekrane, tai kairėje pačioj. Arūnai, laba diena. Laba diena visiems. Ir tradicinis trenerių duetas, treneris Tomas ir treneris Robertas. Sveiki. Ir aš sporto žurnalistas Evaldas Bilumbauskas, taip pat sveikinusiu su jumis. Šiandien kalbėsimės apie profesionalius futbolininkus ir galbūt apie tą kelią, kurį tenka nueiti vaikams, jaunimui, norint tapti profesionaliais futbolininkais. Ir taip pat, kas laukia profesionalų, kokie iššūkiai laukia ir tenka jiems dirbant tą darbą, nes profesionalus futbolas yra darbas. Ir Arūnas Klimavičius, kaip buvęs profesionalus futbolininkas, o dabar profesionalių futbolininkų asociacijos vadovas, manau, galės mums paaiškinti ir atsakyti į klausimus, kurie nebejotinai kyla, kalbant apie futbolą ir profesionalų futbolą konkrečiu atveju. Bet pradėti noriu nuo tradicinio ir neišvengiamo. Manau, kad Arūnas tam irgi yra pasiruošęs, nes girdėjau, kad klausėsi visų podcastų, taip kad aš čia nenustebinsiu. Arūnai, kas blogesnio? Pas patį arba Lietuvoje? Šio klausimu turiu jums pastebėjimą. Turbūt tas klausimas labiau tiktų, nežinau, laidoje 24 valandos. Nesu žiūrėjęs, bet manau, tenai tema būtų. O kadangi jūs dažniausiai kviečiatės pas save laidas pozityvių žmonės, kurie turbūt sunku, kas papasakos ką blogesnio, todėl jį trumpai atsakysiu, viskas gerai, nebūtų karantino, būtų dar geriau. Tai bent jau karantinas gal kažką vis tiek truputėlį blogesnio įneša. Na, truputį kai kuriuose sferose pamažėjo, darbų kai kuriuose padaugėjo galbūt, tai toksai, sakykime, truputį tenka be abejo daugiau namie būti, bet, na, kaip ir visiems, kai kur truputį yra tokių, kaip sakykime, gal sunkumų, bet svarbiausia, kad visi sveikiai iš to išeitų ir viskas gerai būtų vėliau. Aš tai kažkaip tikėjausi, kad gal mes apie sniegą pašnekėsim. A, va, to proga trenerių. Tai treneri Tomai, treneri Robertai, kaip jums rekordinis lietuviškas snygis, ar išsugebate išeiti iš namų, ar atsikasėt savo automobilius ten kažkur padėtus, ar apskritai, kas pas jūs blogesnė? Automobilio kas neteko, bet teko sudalyvaut burbulo gelbėjimo. Aha, kuri Pilaitės burbulą gelbėjot? Ar... Pilaitės gelbėjom, nespėjom išgelbėt, nes... Tuo metu lovai buvom, bet Baltijos futbolo akademijos burbulą teko padėti gelbėti šiek tiek ir panašu, kad pavyko jį išsaugoti. Tai sniegas va, tokių darbų atnešė netikėtų. Tai va čia. Čia fain, yra du dalykai. Vienas yra labai liūdnas, kas praradom vieną maniežą Vilniuje ir klausimas, kada mes jį atgausime, kada jisai vėl bus pripūstas ir labai gaila, kad tam nebuvo pasiruošta jį išlaikyti, nu visiek tokios sąlygos Lietuvoje, tu gali numatyti, kad kažkada bus tiek sniego, nereiškia, jeigu buvo pora žemų be sniego, tai visada taip ir bus. Bet kitas yra pavyzdys, kuris džiugina BFA arenos, kur sutraukia, galima sakyti, futbolo bendruomenę, padėti, prisidėti, nukasti ir išlaikyti tą futbolą burbulą, maniežą, taip vadinamą gyvą, sveiką ir toliau visi galės treniruotis, nes visi suprantam, kad kiekvienas maniežas burbulas prideda pridėtinės vertės prie sportininkų ūkdymo. Tai... Kiek aš žinau, tai Pilaitės burbulas, sako, prisipūs arba bus bandomas pripūsti tik tai rudenį. Nes kur skubėti iš tiesų, žinai, pavasaris, vasaragi, futbolas gali palaukti. Iš tikrųjų buvo pavyzdys puikus, ką reiškia privačios investicijos ir ką reiškia tas toks viešas gal burbulo tas priputimas už mokesčių mokėtojų pinigus. Tai reiškia, parodė, kad kai savas daiktas, jį išsaugoti žmonės suinteresuoti ir deda visas pastangas, kad tai būtų pasiekta, o kai... Pirktas ne už savus pinigus, matyt, pasižiūrėta buvo per aplaidžiai. Lygiai tas pats ir akademijos, kurios naudojasi tuo burbulu, irgi nesiemė savų iniciatyvų padėti jį išsaugot, ką padarė BFA. Tai iš tikrųjų, matėm ir iš kitų akademijų sugebėjo, ir mes patys sudalyvavom, ir Vilniaus futbolo klubas sudalyvavo, net merginos kasė tą burbulą. Tai reiškia, buvo galima išsaugot, bet
požiūrį išsiskyrė šioje vietoje. Na taip, manau, kad Vilniaus vicemeras Valdas Benkunskas dabar būtų puikus pašnekovas, bet turime Arūną Klimavičių. Arūnai, o kaip tenisininkai, kaip, pavyzdžiui, Balžeko akademija su sniegu dorojasi? Ar ten stogai tokie, kad bet koks sniegas nuo jų kaip vėjų? A, vakar kaip tik važiavau ir kasė nuo sniego, bet tikrai ten didesnės medinės ir betoninės konstrukcijos, dėl to taip, toks po būtent šio maniežo sugrįvimo praėjus keliom dienom jau kasė sniegas, sakykime, bet visgi tai yra nepripučiamas maniežas ir na, konstrukcijos, aš manau, leidžia išlaikyti tą visą tą krūvį, nors apsisaugodami tikrai nuo sniego kasė. Sniega nuo stogo kasė. Arūnai, koks šiaip paties požiūris? Dabar mačiau Facebook'e nemažai tokių sklinda kalbų, kad va, tie burbulai Lietuvoje nereikalingi, nepritaikyti mūsų gamtinėms sąlygoms, čia žiūrėkit ir sninga, ir vėjai pučia. Gal reikėtų ne burbulais, o, pavyzdžiui, šildomomis dangomis labiau rūpintis? Matote, supratau klausimą ir aš manau, kad ir dirbtinės aikštės, ir maniežai yra būtent pritaikyti Lietuvos klimato sąlygomis. Jūs įsivaizduokite, kaip nu, kažkas sako, kad reikia, suprantu, kad reikia ir natūralių dangų, bet jūs įsivaizduokite, kaip jie yra sunku prižiūrėti, jeigu žaistų ir profesionalių komandą, ir treniruotųsi, ir mėgėjus leisti. Na, po 2 mėnesių greičiausiai ant tos natūralios žolės mažai kas norėtų jau žaisti futbolą. Dėl to tie, kas galbūt nesusidūrė su natūraliom, nėra žaidę, pavyzdžiui, anksti pavasarį, vėl rudenį, ant natūralių aikščių galbūt turi tą nuomonę. Nu, mažiau profesionalus gal įsivaizduoja, kad pažiūrėję futbolą Anglijos Premier lygos ir matydami na, natūralią aikštę, kaip dirbtinė, neįsivaizduoja, kiek pastangų įdėta ir kad ta futbolo aikštė turbūt yra tik tai ir naudojama būtent tą vieną dieną. Arba, na, prieš varžybinį dar treniruotėjai. Visi kiti, visos kitos treniruotės, visi mėgėjai, visi žaidžia kažkur kitur. Todėl Lietuvos atveju tai yra, na, Lietuvos klimato sąlygomis tai yra išsigelbėjimas ir dirbtinės aikštės tikrai tiek mėgėjams naudinga, tiek profesionaliam futbolininkams. Kas liečia maniežus, na, čia turbūt tik tai, turbūt visiškai nesigaudantis žmogus gali pasakyti, kad jis kažkokių turi minusų žiemos metu. Na, klimatas plus ten 14-15 būna idealus ir vaikam tinka, ir profesionaliems sportininkams. Tuo labiau, kad pripažinkim, kad Lietuvos futbolo klubų finansinės galimybės neleidžia išvykti į Turkiją, praleisti būtent visoms komandoms Turkijoje ant gerų aikščių. Dėl to Vilnius, Kaunas turi, norisi, kad kuo greičiau turėtų ir kiti miestai. Taip, na, futbolo treneriai galėtų papasakoti apie natūralias aikštes, nes, kaip suprantu, tenka ir jiems, bent jau pernai teko padirbėti Panerio stadione, tai atlaikė krūvį, o ką? Trypė, kas netingėjo, bet regis aikštynas tą krūvį atlaikė, ar ne? Sudėtingai, kai užėjo kaitra tokia, lietaus buvo mažai, tai tikrai iš tos aikštės gana nekas liko, didelis kaip krūvis, kaip sakė Arūnas, tai tikrai išsigelbėjimas yra dirbtinės dangos. Aš čia, kaip suprantu, gal labiau pastebėjimas Evaldai buvo, kad patys tie burbulai nėra tinkami, ar taip? Žinau, čia sunku pasakyti, dėl ko čia tie burbulai, ar čia jie labai skiriasi. Iš tikrųjų, tų burbulų yra ir kitose šalyse, čia vienetinis atvejis turbūt toksai ir toks snygius tasai, toks buvo, kaip sako, 15 metų vieną kartą, tai tikrai, aš manau, tas burbulas yra geras dalykas ir finansiškai yra žymiai pigesnis nei pastatyti tą nenupučiamą stacionarų metalinį. Tai yra turbūt 3 pastatytum tokius burbulus, kaip sportimą vieną pastatai. Žinau, aš norėjau pridėti jo, kad ir tų burbulų turbūt daugės Lietuvoje ir ta patirtis, sakykim, kuri atsitiko nesenai, sakykim, tai bus paskutinis atvejis, kaip tas burbulas pas mus Lietuvoje sugriuvo ir be abejo, kaip paminėjo, ir tai yra finansiškai žymiai naudingesnis ir na, neturim dar tiek tų burbulų, kad rinktis ar ten tokį ar tokį. Kartais finansai vis dėlto Lietuvoje daug ką riboja ir ne visą laiką tas pasirinkimas galimas. Iš esmės, čia turėtume suprasti, kad pirmi tokie burbulai Lietuvoje ir tikrai ne visi žino, kaip teisingai elgtis su jais tokiom oro sąlygom. Ir turim džiaugtis, aišku, kad nei vienas nenukentėjo, tai nutiko naktį. Ir turėsim dabar pamoką visai ateičiai, kaip elgtis, vat, pavyzdžiui, tokiose situacijose.
O kitas dalykas, kad tie žmonės, kurie komentuoja, tai jie komentuoja visą laiką. Šeškiniai stadionas blogai, nes kamščiai, Pilaitėj burbulas blogai, nes saulė užstoja, ten kažkur stadionas blogai, nes negali praeiti, kur ten buvo, kad kur krepšinio salės ten pastatė prie tavęs Evaldai, ne kaiminystį, Pašilaičiuose. Tato, tai mačiau komentarų, žmonės komentuoja, ne, iki stotelės dabar toliau eiti, nes reikės aplinkoje peiti tą pastatą, dėl to gal nereik statyti jo ten. Tai... Taip, burbulų mes čia neblogai priputėme, dabar grįžkime prie mūsų pagrindinės temos. Arūnai, aš taip irgi pradžioj probėgšmais užsiminiau apie tenisą ir galbūt dabar klausytojai svarsto, prie ko čia nais Arūnas Klimavičius, tenisas, Balžeko akademija. Tai Arūnai, koks yra paties santykis su tenisu, nes galbūt reikia informuoti žmonės, kad futbolas ir tenisas ir turi kažką bendrą. Taip, baigęs futbolininko karjerą, tapau fizinio rengimo treneriu ir dirbu Balžeko teniso akademijoje. Jau virš metų dirbu su tenisininkais, kurie yra Lietuvoje, savam amžiu ir pirmas raketės ir vyresnių. Ateina be abejo ir futbolininkų ir per video esu, sakykime, ir vedęs čia karantino metu vieną futbolininką, sakykime, tai... Tai santykis toksai yra apie 50% mano bendros dienos laiko, turbūt rytas būna skirtas PFA reikalams, būtent iki dviejų nuo dviejų, kažkur iki vakaro jau skirta tenisą. Tai va, diena mano dalinasi į dvi dalis, va ir šiandien lygiai taip pat. Nuo ryto ten turėjau dar vieną interviu ir su jumis kalbu, pabaigęs, pavalgysiu, važiuosiu į tenisą, kadangi karantinas šiuo metu, tai tikrai... lygiai tik tai aukšto meistriškumo sportininkai, su kuriais reiks padirbėti. Tai... Nuo kokio amžiaus teniso aukšto meistriškumo sportininkai? Jeigu į 12 metų reitingą pretenduoji, tai esi aukšto meistriškumo sportininkas. Tai 5 metų, 7, 8 nėra aukšto meistriškumo sportininkai. Aš galvoju, kad paėmęs teniso raketę galėčiau ir aš būti aukšto meistriškumo sportininku. Padėlio reikia imti. Padėlio, taip, aš girdėjau, labai neblogą variantą. Teniso ne, viskas tvarkosi tenise. Aš tik tai abejojau, ar su padėlio licenciją galėčiau futbolą žaisti, pavyzdžiui. Gaunu padėlio licenciją, aukšto meistriškumo ir žaisčiau futbolą. Nes pasiruošimas Evaldai toksai tavo, ne? Taip, labai, labai ruošiuosi kryptingai. Gerai, tai žiūrėkit, Arūnai. Tas profesionalių futbolininkų asociacija, netrukus bus metai, kai jinai veikia. Jis įsteigta 20 metų berods vasarį. Ir... Šiandien gimtadienis metai lygiai, kai pasiimėm išregistrų centro dokumentas. O, prašau. Tai tau... dar savaitę derinom visus tuos internetinius paleidimus, tai pirmas postas išėjo vasario pradžioje, bet jį neklystų šiandien būtent gimtadienis, nes išregistrų centro visus tuos dokumentus pasiėmėjau 20. Nu, šiandien. Tai... Žiūrėkit, Robertai, teks kažkokį gal tortą nusipirkti ir paskui mums tenais virtualiai. Valdui Dambrauskui dainavom bulgariškai. Užteks palinkėjimo. Dainavom. Per stipriai pasakyta. Palinkėjimo, taip. Pabaigoj tada su palinkėjimu kažką praseisim. Tai gerai, metai. Puikus dabar kaip ir laikmetis įvertinti, ką per metus pavyko nuveikti. Nes mačiau, pas jūs buvo 100 dienų ataskaita, o 360, 356, kiek tenais. Taigi tie metai. Kas nuveikta ir ar patenkintas esate tois darbais, kuriuos atlikote? Jo, prieš kelias dienas kaip tik apie tai ir pagalvojau apie tą metinę visą bendrą, sakykime, ataskaitą, kur na, futbolininkams ruošiuosi išsiųsti, nes su futbolininkais bendraujam ir taip ir telefonu, ir grupėse, ir kiekvienas futbolininkas kažkur, kas mėnesis du gauna apie ataskaitą, kas nuveikta, būtent pastebėjimai, kurių kartais į viešumą nekeliam. Nes tai, kas yra pakankamai daroma ir viešumoje, yra... sakykim, vidiniai reikalai, kuriais, sakykim, galbūt kai ką nesinori, sakykim, ar tai supykdyti ar ką, bet būna futbolininkai gauna tikrai patarimų, kurių galbūt viešumoje negalima sakyti. Tai jeigu grįžtant prie metinės ataskaitos, kas nuveikta, manau, pagrindinis tikslas, tai kuris galbūt ir nebuvo keliamas, bet šiandien šiomis dienomis supratau, kad pagrindinis tikslas buvo įgautas futbolininkų pasitikėjimas, kad tai organizacija sukurta ne kažkam, o būtent futbolininkams. Ir atsisėdau, kažkada čia ir postą padariau, kad suskaičiavau, pasiėmiau visą sąrašą, šiuo metu 180 žmonių, ir su kuriuo turėjau pokalbį, ar kažkokio patarimo, ar teisinio, ar kažkur byla laimėta, tai suskaičiavau virš 60. Tai realiai, kas trečias futbolininkas turėjo tiesioginės naudos.
be abejo, be tų visų patarimų aš jau nebekalbu, kad visi savo žinias pakėlė į aukštesnį lygį futbolo, sakykime, tas futbolininko teisės, futbolininko bendrą tą tokį mąstymą, sakykime. Tai visgi čia yra darbai pagrindiniai, kaip metams tikrai yra vertinu gerai. Kurie ilgalaikiai planai, jie ir buvo pastatyti ilgalaikiai 2, 3, 4 metų, pavadinkim, tame periode, kurių supratau iš karto jų neįmanoma pasiekti, tai bendravime su visokiom tarptautiniam ir kitom organizacijom. Bet tai, kas nuvyko, pavyko padaryti per metus, na, tikrai džiugina. Rūnai, ar aš teisingai išgirdau 180 futbolininkų, nes kažkur dar mačiau, kad 108 nariai berods yra asociacija. O čia buvo vasaros pradžioje 108. Aha. Dabar jų 180, jo, futbolininkų ir futbolininkių. Futbolininkų. Tai čia pradžioj buvo, aš paminėjau, kaip, kad 100 tą ribą peržengiam, sakykim, kur iš pradžių man atrodė tokia, sakykim, toks kaip mažas tikslas, pavadinkim. Tai šiai dienai kitais metais tikrai turėtų dar viršyti galbūt net arčiau 300, jeigu... Na, žiūrėsim, ta prasme, bet pradžioje toks kaip ir buvo apie 100 kažkur, bet po to jau, kai viskas įsivažiavo, kaip dabar netgi dar vienas, kuris nebuvo keltas tikslas, tai kad realiai nereikia ten kalbinti ar važiuoti į komandas, patys futbolininkai ar futbolininkės skambina ir prašo, kad, na, kaip tapti nariu. Tai jeigu pradžioje tikrai reikėdavo, na, kalbinti, paaiškinti tikslus, ką, tai dabar jau tikrai futbolininkai ir futbolininkas mato, kad tai dirbama, padedama ir jau patys kartais skambina ir klausia, kaip įstoti, ką padaryti ir tai yra malonu. Aš dabar galvoju, tai 180 ar net 300 profesionalių futbolininkų. Čia Lietuvos mastu čia daug ar mažai? Ar čia mes iš vis turim tiek tų profesionalų, kuriuos galim vadinti? Taip, visgi kūrent šią organizaciją buvo mano tikslas kuo daugiau padėti futbolininkams. Plačiaja prasme, neapsiriboti, pavyzdžiui, tik tai rinktinės žaidėjais ar na, A lygos žaidėjais. Todėl, jeigu žiūrint įstatus, PFA nariu gali būti A lygos, pirmos lygos ir aukščiausių moterų lygos, salės lygos ir užsienė profesionaliai žaidžiantis futbolininkas. Tai pripažinkim, kad pirmoji lygo nėra visi profesionalai, yra kažkas su sutartim ir virš 18 metų turi būti, na, kad nereiktų tėvų prašyti, pasirašyti už futbolininką. Tai tarp jų yra turbūt apie 60%, 70% profesionalų ir 20-30, sakykime, su mėgėjiškom sutartim, nes, nu, iš pirmos lygos futbolininkų yra tas pats moterų tarpė, ta prasme, profesionalus kontraktų Lietuvoje šiuo metu dar nėra. Užsienietės turi, taip, jo. Dėl to neapsiribuoju tik tai profesionaliais ir, pavyzdžiui, ir tais, kurie, sakykime, televizijoje rodosi kaip rinktinėje. Dėl to mano tikslas buvo kuo daugiau, kad futbolininkų gautų naudos. Tai tas skaičius 180, jeigu žiūrint su ko lyginsim, jeigu lyginsim su šia viena tokia buvusia dirbančia kažkurio asociacija, tai labai didelis, bet jeigu bendrauju tikrai su daug kolegų iš užsienio šalių, tai kiekvienas šalies reikia įstatų žiūrėti, bet kažkur tarp vidutinėse šalyse apie 300-400 kažkur narių turi. Faktas, kad ten tikrai nėra daug, aš žinau, šalis, kurios yra netgi, kaip sakyti, tokios finansiškai netaip išsivyščias, turi ir po 300-400-500, bet tai man automatiškai klausimas, kad tikrai tenais profesionalų yra 20-30% 70 mėgėjų iš pirmų lygų, kur jis jau komandoms, sakykime, stoja padėti. Bet žiūrint taip, visgi norisi kokybiško darbo, nes skaičių aš sukelti tikrai, na, čia nesunku, turbūt pandemija dar sumaišė dar didesnį skaičių padaryti, nes negali apvažiuoti komandą, aš aplankęs praktiškai, ne praktiškai, su visom komandom lygos kalbėjęs ir apie pusę komandų pirmos lygos aplankęs. Bet ta pandemija truputį sustabdė tuos važinėjimus po komandą, susitikimus, pavadinkim, tai kitais metais planuoju rimčiau tuo galbūt užsimti ir tų narių padidės dar. Rašomės, Tomai. Rašomės, kad mes nežaidėjai. Ai. Vaikinai, jūs iki pirmos lygos netatraukėte dar. Tai... Būna ir tokių žinučių, kažkas paskaito, rašo, ar gali stuoti, sako, kur matau, kad pavardė nežinoma, sako, kur jau tai komandų žaidė. Nu, ten sako, sekmaninio lygoj. Sako, sorry, bet dar ne. Sako, užauksi, pradėsi bent jau pirmoji lygoj žaisti.
Sakau, tada skambinti tikrai priimsim. Tai, Robertai, mums dar yra, kaip sakant, šansas patekti. Vaikia, ruoštis pradėsim. Arūnai, dar toks klausimas čia, va, kaip tik ta tema paliesta buvo. Turit konkurentų asociaciją šiokią tokią. Tai vat ir norėjau paklausti, kaip suprantu iš skaičių ir žaidėjų, tai jau dabar ženkliai lenkiat konkurentus. Konkurentai priklauso Lietuvos futbolo federacijoje, tiksliau yra sudėtyje, kaip asociacija, taip, yra dotuojami, ar nėra tikslo užimti jų vietą, nes aš kaip suprantu, dviejų asociacijų tokių negalėtų būti, tai ar kažkokie darbai daromi, ar kalbama apie tai, nes esu ir interviu skaitęs, esi net Šaraštino kontorą pavadinęs juos, kaip yra santykis, kaip pačio požiūris, ar čia sąžininga, mes patys diskutavę apie tai, tavo pačio veiklą vertinę ir konkurentų vertinę esam, ir nu, tikrai skirtumas didžiulis, bet kaip suprantu, vertinami jie labiau šiai dienai federacijos, nei tu pats, nei tavo organizacija. Jo, na, pradžiui, gal, sakykime, konkurentais reikia vadinti tais, kas šone dirba, kažką bando pasivyti, sakykime, tai konkurentų draugai pavadinti, kolegos, turbūt greičiau tiktų žodis. Santykis, ar tai sąžininga? Turiu du atsakymus iš įklausimą. Pirma, sakykime, bandant galbūt pateisinti visą tą situaciją. Sakykime, na, tikrai organizacija įsikūrė ir tikrai galbūt natūralu, kad ar federacijoje, ar kitiems žmonėm, kurie užima aukštesnius postus. Pradžiui galvo, na, įsikūrė, pažiūrėsim, kaip čia dirba, negi įsikūrė ir iš karto čia mes bėgsim pas juos ir dirbam kartu, ar, ar dar kažkokių naujų tų. Be abejo, pradžioje ta organizacija galbūt yra testuojama, sakykime, ar žiūrima, ar jie tikrai rimti, ar čia ne vienadienis projektas. Ta prasme, tai, manau, šiais metais parodėm, kad tai yra ne vienadienis projektas, o ilgalaikis ir turintis didelį pasisekimą. Ir antra atsakymo dalis būtų, ar neteisinga apskritai tai, kad tokia organizacija yra, nes vis dėlto tai naudoja futbolo, sakykime, bendruomenės pinigus. Ir neteisinga tai, kad turbūt jau apie 3-4 metai, na, nežinau, nei vieno futbolininko, kuriam būtų padėta ir kažkas padaryta. Tai va, man toksai va klausimas, sakykime, ar apskritai, nebūtinai, esant be abejo, ar kalbėjęs su LFF vadovais, sakykime, tai geriau bendrauju ir su vykdomo komiteto, kaip ir visi supranta, kas, sakykime, tą veikia, bet supranta, Lietuvoje futbole tokia sistema yra tokia kaip ir, na, va tas klausimas, kas už tai atsakingas, kad tokia situacija yra, na, nei vieno žmogus negali apkaldinti, nes, sakysime, mesgi 19 sėdim prie stalo, sakykime, aš tai žinau, kad jie nelabai. Tai va tas toksai dalykas tikrai nėra, jisai puošiantis futbolą vien dėl to, kad šiuo metu dažnai tenka bendrauti su užsienyje kolegomis, įvairių asociacijų prezidentais ir šiandien ryte Europos komisijoje teko duoti apžvalgą Lietuvos situacijos visos. Ir tenka, na, kaip paklausė apie tą situaciją, tenka pripažinti, kad Lietuvoje dar toks posovietinis, sakykime, reliktas lygis, kuris, sakykime, kažkodėl jo neatsisakoma. Nesakau, kad čia reikia prie mūsų eiti ir priimti ar pakeisti, bet tokio dalyko negali būti, nes toks viršen mintis buvo. Man įdomu, ta prasme, kaip susirenka vykdomas komitetas vyksta jo ir 19 žmonių sėdi prie stalo. Na, kiekviena asociacija kažką kokius darbus vykdo, ta prasme, tikrai yra asociacijų gerai dirbančių ir sako, žiūrėkit, mes šiais metais tą padarėm, kitas sako, žmogus, mes tą darom, planuojam tą. Ir ateina to 19 žmogaus eilė sakyti ir, nu, visi pasisuka jį ir, na, ką jis sako, nežinau, einam valgyti, nu, ar dar... O mes konferencijai balsavome, sako, o mes dalyvavom konferencijai. Tai čia va tas darbas, bet čia jisai naudos, kaip sakykim, futbolinkams ar tai, ką jie atstovauja, jie, nu, neatnešia tai, kad jie balsavo teisingai viskas tvarkoja, sakykim, tai čia pagrindinis darbas galbūt ir buvo. Dėl to toksai kaip ir yra, sakykim, toksai, kaip sakyti, nesusipratimas Lietuvos futbole, kurio geriau nebūtų, bet suprantu, kad, na, ne per vieną dieną futbolas pasikeis ir turi pasikeisti, dėl to... Jeigu dar labai ilgai bus, ta tikrai, ta prasme, nu, moraliniai, sakykime, vykdomojo komiteto narių požiūriai, na, turbūt stipriai skiriasi nuo futbolo to, ką įsivaizduoju ir kaip turi dirbti federacija. Bet skaityti straipsnį, kad 150 tūkstančių per 5 metus buvo skirta tai asociacijai, darbai aprašyti tokie, nu, abejotini ar verti tokių išlaidų,
Ir iš tikrųjų, vat, kaip ir pats sakai, pinigai tikrai futbolo, kur galėtų kitur būt panaudoti, yra tratinami. Teko dar komentarą tokį skaityti vieno žinomo komentuotojo, kad vos ne ir reikėtų skirti tuos pinigus už praeities nuopelnus Lietuvos futbolui. Norėjau. Prantu, čia pensija kaip ir mokama dabar yra. Norėjau sakyti tą patį, kad nuo stalo tai nenustumsi draugo, ane, sėdi prie to 19 vykdomojo narių ir, nu, jeigu visi draugai, tai kaip čia draugai išmes. Bet šitoj vietoj, iš karto užbėgant, aš kiek žinau, man atrodo, į LFF nariais gali tapti, kaip ir asociacija, po metų veiklos, man atrodo. Po metų arba dviejų, kažkoks yra įstatos punktas, kad iš karto negali, žodžiu, pirmais metais čia pirmas dalykas, o antras dalykas netgi yra, man atrodo, UEFA's rekomendacija, kad jeigu yra asociacija, kuri vykdo veiklą ir yra didesnė už tą, kuri yra narė Lietuvos futbolo federacijos, tai turėtų būti va, tas ir atliktas perversmas, nu, ne perversmas, o persukimas tiesiog. Atsakysiu šios klausimus, du teiginiai ir būdų, atsiprašau, bet neteisingi, nuogirdos. Įstatuose yra tik tai punktas, kad negalima priimti kitos asociacijos, kuri vykdo tą patį darbą. Aš jau girdėjęs apie tuos ten 6 mėnesius ar 8, bet tokio punkto neradau. Pirmas dalykas. Antras dalykas apie UEFA. A, taip, kad daugiau narių. LFF įstatuose irgi nėra, kas daugiau narių turi, gali, kaip matome, be 3 metus be narių būti, sakykime, dėl to toksai vienas iš dalykų galėtų ir būti, sakykime, įstatų pakeitime LFF, kad na, geriau dirbanti ir daugiau narių turinti asociacija, ar tai kažkokia šakinė organizacija, na, perimtų, sakykime, tos asociacijos vietą, sakykime, vykdomajam. Tai... Užstrigom. Ar čia man vienam taip? Ne, aš tai irgi matau, sniegas matyt. Matote mane jo. Va, dabar jau girdžiu. Ir dar vienas mitas yra tai, kad futbolo federacijoje kažkurio šalies turi būtinai būti asociacija, kaip iš pradžių buvo taip pateikta, kad na, mes čia rekomendaciją žiūrim ir futbolo federacijoje turi būti asociacija. Nei į Latviją, nei Estijoje to nėra ir čia iš pradžių buvo toksai mitas sukurtas, kad ten reikalinga. Nu, ten buvo tik jau dirbtinas produktas, na, iš, kaip sakyti, atlaisvinant vienas kėdais, buvo užimtos mažiau vertingos ir kas pas šiai dienai dar pateisinama. Bet mes turbūt žinom, kad UEFA rekomendacijų ne viena buvo ir dėl gerosios praktikos, dėl visko, bet pas mus mes per gerai dirbame, kad mums reikėtų reaguoti tas rekomendacijas ir geriau matyti savo kelią ir dirbti tai, kaip mes matom. Taip, jo, daug įvairių, nes pripažinkia, kad kiekviena federacija turi savo visgi tų nuokrypų, ne nuokrypų, bet savų įstatų, pavyzdžiui, galiu paminėti Olandiją, kur yra futbolininkų taryba, minimum 8 žmonės, iš jų 6 žaidžiantis. Čia kaip asociacija žaidėjo kažkas panašaus, prie federacijos ir bet kuris federacijos įstatų pakeitimas ar reikalavimas susijęs su futbolininkais, pavyzdžiui, kaip legionierių skaičius aikštės, sutartis su remėjais pasirašymas, įvairius, bet kuris punktas turi būti patvirtintas būtent 8 futbolininkų, iš kurių 6 žaidžiantis. Nei vieno punkto, nei federacija, nei lyga profesionaliai negali priimti be tų 8-9 žaidėjų futbolininkų kad nepatvirtinimo. Tai va čia Lietuvoje net neįsivaizduoju, kada tai gali būti, bet tai yra Vakarų Europa. Ne, kaip sakoma, mums toks futbolas nereikalingas kaip Vakarų Europai, mes paprasčiau. Aš tik tai noriu, kai Rūnas pasakė, kad turi du atsakymus, galvoju, vienas bus cenzūrinis, o kitas toksai, kurį turėsim iškirpti. Bet ne, čia šiek tiek kitaip. Bet internetas užlagino, dėl to kirpti nereikės. Logiškai, mąstant, gal tuo metu Arūnas kažką ir pasakė tokio, dėl ko internetas net laikė krūvę. Bet Arūnai, berods 16 metais toj spaudos konferencijoje legendiniai, kai Robertas Tautkus pristatė Lietuvos futbolo žaidėjų sąjungą, kaip po tą perspektyvę ir galingą jėgą, kuri suvienys visus Lietuvos futbolo žaidžiančius ir baigusius karjerą, ir jie pradedančius, ir jais rūpinsis. Tai ir pats tame steigime dalyvavai ir sėdėjai greta Roberto, taip pat buvo ir Aivaras Laurušas, tai
atrodė, kad čia kaip ir viskas ok, kad čia ta organizacija jinai tikrai bus veiksminga. Tai koks buvo paties vaidmuo toje organizacijoje, bent jau tam pradiniam etape? Na, paprastas, tiesiog gražus veidas, žinomas. Tai turbūt, kas visi sėdėjo toje spaudos konferencijoje, tikėjosi, kad jį veiks, bet gražią konferenciją yra lengviau padaryti, negu po to sekančius darbus. Tai va to va ir pritruko ir tų gražių darbų, nes jeigu tie būtų darbai, aš tikrai nebūčiau su futbolininkais, sakykime, visą tą organizaciją sukūręs, nes, na, jeigu žmonės ten dirba, tai gerai dirba, na, ką čia gali geriau padaryti, bet kai matai, kad aš tu ir labiau, kad esu turėjęs ir patirčių su kitų šalių asociacijomis taip pat ir bylų turėjęs, ta prasme, mano tikrai nebuvo taip, kad vieną dieną atsibūdau, ką čia veikti ir padarom asociaciją, sakykime, suorganizuojam. Tai dėl to mano ta patirtis tikrai šioje sferoje esu pakankamai stiprus ir sunku, sakykime, kai kuriuos klausimais perginčyti mane, tų faktų tikrai žinių, kaip, kur, kas vyksta, turiu ir šiais metais tikrai pasipildžiau dar didesnį kiekį žinių savo tą žinių bagažą, kuris, na, net nebejoju tos asociacijos ateitimi, tai tikrai dirbs, ilgai dirbs ir sėkmingai. Na, šituo sunku jau tokią pradžią padarius būtų ar ten gaila darbą mesti ar ką, bet na, jeigu įmuosiu darbą, tai padarysiu iki galo ir tuo labiau, kad futbolininkams pasirodo, tai reikia. To reikia. Kaip tik norėjau paklausti, tai kokios tos profesionalių futbolininkų problemos? Nes šiaip žiūrint iš šalies, pavyzdžiui, tokiam kaip mėgėjui, atrodo, koks tenais pas jūsų darbas, pas tos profesionalus. Atsikėliau, padariau mankštelę, porą valandėlių paspardžiau kamuolį, grįžtu namo ir ten žaidžiu PlayStation arba žiūriu teliką arba knygą skaitau. Kokios čia gali būti problemos? Kaip tik turėsiu klausimą apie PlayStation'us. Tai čia vėliau paliksim. Tai kokios tos esminės profesionalų problemos? Dėl ko čia jie skundžiasi, dėl ko jiems reikia padėti? Tai pradžiai be abejo viziją susidariau, kokios, jeigu aš būčiau futbolininkas, kokios norėčiau, nes taip pat, kur žaidžiau, man siūlė įstoti asociacijas ir prezidentai, ir aš kreipdavausi tenais tik tai, kai būdavo problema, kai būdavo byla ar ten neišmokėti pinigai, tada aš kreipdavausi. Tai tokia asociacija, na, sunkiai ilgalaikiai perspektyvai turi pagrindą dirbti, nes laukti, kada problemas ir tik spręsti kažkurias problemas futbolininkų, na, toks labai, labai sunkus gyvenimas būtų. Todėl bendrą viziją sukūriau tai, kad tai būtų pagalba futbolininkams. Ne tik kada problema, bet kada ir bet kurio gyvenimo momente, sakykime, būtų galima atsiremti profesionalių futbolo asociaciją kaip partnerį. Dėl to ir turime ir partnerių, ir Nike'as duoda 50% nuolaidą asociacijos nariams, turim ir sporto klubą, ir jeigu klausimai dėl mokesčių, finansinius patarėjus nemokamai konsultuoja su Johano Cruyff institutu bendrabiavim, su Aeromixu Lietuvoje, kad dėl futbolininkai baigiantis karjerą turėtų kažkokią viziją, perspektyvą. Taip pat tai laikau kaip socialinį projektą, kur futbolininkai yra šviečiami. Ir būtent ir vakar su vienu futbolininku, nes kiekvieną dieną realiai su futbolininkais bendrauju ir lygiai taip pat, sakau, tikrai geri labai patarimai, būtent kurie, kodėl aš anksčiau jos nebuvo ir kodėl anksčiau tų patarimų, nes ypač vienas toksai pagrindinis dalykas, kur futbolininkai mažai informacijos turi ir jie ateina tik tai apie 28-30 metus. Tai yra kontraktų pasirašymas, nutraukimas, kaip vesti save kontraktų pasirašymo metu, į ką atkreipti dėmesį, nes iš savo patirties žinau, kad ir futbolininkai, tai kas yra kontraktas, jie supranta tik tai pasirašydami ketvirtą, penktą kontraktą, kaip viskas vyksta, kur reikia atkreipti dėmesį, kaip tu pasirašinėjai ketvirtą kontraktą, tau kažkur būna 28-26 metai tame tarpėje. Tai va tada tu plius minus, jeigu nori, aišku, jeigu analizuoji procesus, kuriuos vyksta, tada tu supranti, šiai dienai suteikiam pagalbą ir 18-mečiams, ir jaunesni skambina ir jaunų futbolininkų giminės, esu sulaukę, sakykime, sesė skambina, sako, žmogui, va, dabar siūlo čia kontraktą, ką daryti. Tai sesė susirado ir sako, ar čia reikia mum agentų ar ką. Ir aš pasakiau, kad tikrai mes padėsim, pasakiau planą, kokių veiksmų imtis, kaip vesti save derybose. Ir, sakau, jeigu bus vėliau problema ar ką, be abejo, kreiptis, tikiuosi, kad nebus, bet jeigu reiks patarimo, visą laiką kreipkitės. Todėl šio spektro realiai atsitikus bet kokiai bėdai,
paskambinus, net ir būtiniai, su būtiniais patarimais taip pat padedam. Tai, na, tikrai sukūriau ne tik tada, kada būtų bėda, bet kada reiktų paprasčiausiai ir pagalbos ar patarimo, kad galėtų paskambinti. Čia turiu klausimą, o neplanuojat, kad ir galbūt jaunesni, nebūtinai pilnamečiai galėtų tapti nariais, nes mes žinom, kad nuo 14 gali, ne, profesionalų kontraktą rašyti žaidėjas, tai galbūt jau tada jam ir gali reikėti pagalbos, jeigu jisai tą kontraktą pasirašo. Geras klausimas ir atsakysiu, aš būtent šį rudenį, kaip ir buvo mano tokia viena iš minčių, važiuoti futbolo mokyklas, kuriems dar nėra 18 ir išaiškinti, kas jų laukia, nes dažnai yra agentai, pavadinkim, prigauna tuos jaunus futbolininkus, na, ten tokiais kontraktais. Kas jų laukia svarbiausia? Taip, kas jų laukia, jo, bet pandemija truputį sumaišė, tą atidėjau vėlesniam amžiui. Taip pat esu buvęs futbolo komandose, kurios nėra 18 metų, sakykime, neminėjus komandų, tiesiog visi pasirašinė ir vienas futbolininkas, realus atvejis, stovi su tuo lapu. Aš pasakiau, kas gali, sakykime, nuo 18, sakau, ne, sakau, tenais. Ir futbolininkas stovi, jau visi pasirašė, ir vienas futbolininkas šalygos vienoj komandų sako, nu, aš noriu, sako, man 17 metų, sako, aš noriu įstoti. Sako, žiūrėk, mano telefoną, žinai, visi tau tie priklauso, aš tau padėsiu, bet kada skambink. Sakau, bet, nu, bus 18, ateisi tą, uždėsi tą parašą, sakykime, metinį tą mokestį susimokėsi. Ir, bet tiesiog įstatai tokie padaryti, kad nuo 18, kad nereiktų tenais. Tai tas va švietimas, jis yra planuose ir truputį pandemija sumaišė ir tikrai ir tuose pačiuose laiškuose, netgi futbolininkam rašau, kad, sakykime, sakau, su to pirmą lygą daug problemų, daug ten dokumentacijos, tokių visokių būna, sakau, ne visi yra pirmos lygos futbolininkai asociacijų, sakau, jūs pasakykit savo draugam, yra klausimų, sakau, bet kokiais klausimais, sakau, duosiu nepriklausomą kokybišką atsakymą. Dėl to, ar tai dėl agentų, ar dėl perėjimų, ar tai dėl skolų, na tikrai skambina ir nacionalinis rinktinės skambina žaidėjai. Tuo klausimu tikrai, jeigu 60 žmonių, tai procentaliai viskas ir išsidėlioja, kad, sakykime, tikrai daug skambinančių buvo ir pagalbos sulaukusių. Arūnai, o tie vadinamieji futbolo agentai nepyksta už tokią užklasinę veiklą, kai patarinėjate žmonėms galimiems jų klientams kontraktų sudarimo klausimais, nes tarsi čia logiškai mąstant, tai futbolo agentūra darbas priglobti futbolininkus ir po to jau rūpintis jų kontraktais. Taip, iš dalies tai, ką, kai kada, sakykime, ką ir futbolininkam darau dėl tų kontraktų, būtent su klubais, tai iš tikrųjų yra agentų darbas, netgi nu, ir kontraktų su agentų, bet supraskim, kad na, apgavus dažniau tai sulaukiame tie pasiūlymai iš užsienio agentų. Iš lietuvių, sakykime, tas tarpas bendravimo, kad, sakykime, vis tiek išeis kažkas sužinos, kad galbūt kažką apgavo. Dėl to lietuviai, sakykime, esu visokių istorijų girdėjęs, irgi tik per šios metus su lietuvių agentais, bet, na, ar pyksta? Kai kas galbūt pyksta, bet, nu, kaip sakint, drauguose turiu tikrai ir agentų, ir gerų agentų, sakykime, tai šiuo klausimu pasikalbam ir visais, bet iš tų, sakykime, geresnių Lietuvos agentų tikrai nesu gavęs nei vieno priekaišto. O va, nuo tokių užsieniečių, tokių, kaip pasakyti, yra, na, tikrai kažką įkišti, netgi ten būna atveju, kad siūlo pinigus už peržiūrą ir juos nesulaukė, sakykime, yra sugirdėjęs tokių atvejų. Tai būtent va, nuo tokių agentų reikia saugoti, o ne tie, kurie tikrai padeda. Turėjom ir klausimą, ne, kad gal žinote, kiek yra Lietuvoje agentų, būtent lietuvių šiai dienai? Agentų nuo 2001 metų anksčiau FIFA vykdavo tą visą registraciją, dabar perkeltą visas į kiekvienos federacijos. Lietuvoje, mano nesena informacija, buvo 11, bet reikia suprasti, kad užsiregistravusių. Suprasti, kad Lietuvos rinkoje dirba taip pat daug agentų iš užsienio ir taip pat pavadinkim tarpininkų, kurie neturi licencijos, bet rekomenduoja kitiem agentam į užsienį. Dėl to mano spėjimas, kad būtų apie tarp 500 galbūt Lietuvoje rinkoje dirbančių agentų ir tikrai daug transferų šioje rinkoje padaro užsieniečiai. Būtent, jeigu dabar va, kalbant apie paskutinius, kurios žiniasklaidoje buvo rinkinių, tai turbūt paskutiniai 4 buvo užsieniečių padaryti transferai agentų. Kitą savaitę turbūt išeis vienas transferas rinkinės žaidėjas su lietuvių agentų padarytų turėtų išeiti, jeigu nieks nepasikeis. Tai santykis turbūt būtų
kokį 70 užsienio, 30 lietuvių, galbūt lietuvių net dar mažesnis. Nu, va, reikia atmesti tuos 17, kur veža į užsienį, sakykime, 18, šituo dar truputį, kurie nėra toje ir asociacijoje, ir kur, nu, sakykime, mažiau pažįstu, sakykime, tai ten irgi daug lietuvių dalyvauja, dėl to tas procentas galbūt gali ir svyruoti. Arūnai, o paties, pavyzdžiui, rekomendacija, kokia būtų jauniems futbolininkams, kurie žengia į tą profesionalų futbolą, tai ar ieškoti agento vis dėlto, ar bandyti savomis jėgomis na, tuos kontraktus sudarinėti, nes, nu, ten, žinote, kaip ir kontraktas su mobiliojo ryšio kokiu operatoriumi, irgi daug teksto, jį įsigilinti sudėtinga, dažniausiai tik tai matai tą skaičiukus, kurie kiek tu mokės arba kiek tau mokės. Jo, tai ieškoti šiais metais, norėjau sakyti, šiais laikais nebereikia, jauni futbolininkai gauna pasiūlymus į Facebookus, Instagramus iš užsienio agentų, pasirašyti 2 metams darbų, kai paklausi ten, kokie jo žaidėjai, dažniausiai žaidėjai būna nežinomi ir pasako, aš ką tik pradėjau, bet dirbsiu jo tikrai. Tai pasiūlymas paprastas yra, ką šiuo metu, sakykime, kokia tendencija ir autorizacijos, sakykime, nes visgi futbolo agentas dirba su kai kuriuom šalim konkrečiai arba su kai kuriais klubais. Ir visam pasauliu duoti tą kontraktą, kad jisai sėdėtų ir lauktų galbūt kitą suras ir po to prašyti to procento nuo futbolinko. Na, tą futbolininkam bandau ir pasakyti, kad autorizacija keliom šalim, pavyzdžiui, ar ten 2 transfero langams, ar vienam, kad būtent jisai važino, kad aš turiu tą žaidėją, na, pavyzdžiui, gruodį pasirašiau ir turiu va 2 mėnesius sausis vasaris, kad yra transferų langas. Ir aš, mano tikslas jam rasti komandą, nes suprantu, jeigu nerasiu, galbūt jis vasarą pas mane nebebus. Tai va, o jeigu kai duodi 2 metam, na, tas agentas turi tą dokumentą, ten kažkoks paskambino pažįstamas, galbūt ten pasiūlė tą žaidėją, nepasiūlė, tas žaidėjas kaip ir siūlo jam galbūt kažkas kitas, sako, tu derink su tuo agentu, tas agentas sako, derinam viską per pusę, tada tas atkrito, nes nenori per pusę dalintis. Ir futbolininkas toksai jaunas tampa priklausomas nuo neaišku ko, kurio nematė ir gavo galbūt per Facebooką žinutę. Tai yra ir tokių atvejų esu konsultavęs ir nuo vieno atveju konkrečiai, nuo 2 metų, sutarties su futbolininku pasirašėm metams su autorizacija būtent kelias šalis, kuris dirba ir futbolininkas liko patenkintas. O čia man naujas žodis autorizacija, dabar aš užsirašysiu ir žinosiu, kad čia yra toks dalykas. Gal žinote, kiek yra tų transferų, tai vadinamų Lietuvos rinkoje, pavyzdžiui, per metus ir kiek lietuvių pavyksta, kiek lietuvių futbolininkų sugeba tos transferus įvykdyti? Lietuvių futbolininkai iš Lietuvos klubo į Lietuvos klubą, aš taip supratau. Ir tas, ir į užsienį, nebūtinai Lietuva, bet gali būti, jeigu turit skirtingus skaičius, galbūt turit ir tą, kad Lietuvos klubuose ir užsienį. Na, visgi, ne agentų situaciją, asociacijų vadovauju, bet atsakysiu jo. Tai neskaičiau tos statistikos, bet čia turbūt, jeigu imtima lyga, tai yra ir komitė turbūt ta informacija, kiek pereina futbolininkos, sakykime, Lietuvoj, o apie užsienio turbūt mes į užsienį keliauja dažniausiai ar jaunimo, ar kitų renginių žaidėjai, dėl to tiesiog reiktų tą informaciją susiskaičiuoti, bet niekada, žinokit, nevedžiau to. Na, natūraliai vyksta ta atranka, sakykime, kaip pasakykime, neišsiskiriam kažko pasaulyje mes ar mažesnių, ar didesnių kiekių klausimas klubai ir santykinai visi pereina tiek, kiek na, santykinai pasaulyje. Aš dabar kaip paklausiau, tai man tokia negera mintis, kad jaunimas, kuris mūsų klauso, dabar pradeda galvoti, velnės, kiek čia, kaip čia viskas suvelta, kiek čia gali būti problemų, norint pradėti tą profesionalo futbolinko karjerą. Gal geriau... Čia su teisingai yra visokių tų niuansų tikrai ir bet su laiku ateina futbolininkams. Tai sunku nuprognozuoti tavo padėtį komandų, kaip tu pasirašai kontraktą. Nes pradžioj be abejo visi piešia teigiamoms spalvom, bet galbūt tau nesiseka, tu pradedi gautis psichologinį spaudimą. Galbūt prezidentas sako, žiūrėk, tavo ten alga netitinka, kaip tu žaidi. Dėl to mes tave norim vasarą atsikratyti, o pas tave dar 2 metai kontraktas. Ką daryti? Kaip vesti save? Yra atitinkami patarimai, kai kurie universalus, bet į tą situaciją įsigilinus yra aiškus modelis, kaip žaidėjas turi save vesti. Ir tu iš pradžių to nesupranti. Aš pats, sakym, ne tai, kad klaidą padarė, bet patirties neturėdamas per kontraktą po Dinamo, būtent, sakykime, kur agentas ne taip pasilgė, kaip turėjo, ir man būtent pritrūko patirties,
kad sekantis kontraktas būtų žymiai pelningesnis ir realiai toje situacijoje aš buvau pats paskutinis sąraše, kurio interesus buvo atstovaujama. Tai po to tikrai iš kiek aš turbūt kokį 11-12 kontraktų rašiausi, tai pas mane tik tai trys, bengiau agentų, aš iš tikrųjų trys tik tai su agentais, septynius pats derinau ir šiuo klausimu tikrai man pačiam buvo įdomu tas procesas, visas dėrybas ir visa kita ir kaip kažkaip agentų aš vengiu ir ta patirtis ir būtent dar susidarė iš to viso to mano to, sakykim, žinių bagažo, kurį jau būdamas profesionalus futbolininkas. Dar turiu vieną klausimą. Lietuvoje tokie populiarūs yra labai mėgėjų kontraktai ir norėjau, kaip, kokia jūsų nuomonė ir kokie yra galbūt patarimai, nes mes vis girdim, kad pavyzdžiui, naudojasi pirmos sąlygos klubai ten pasirašydami mėgėjų kontraktų su žaidėjais, taip nemokėdami treniravimo kompensacijų ir taip toliau ten akademijoms. Ir koks šitoj vietoj požiūris, nes man atrodo, tas va, galėtų išspręsti daug problemų jaunimo ūkdyme, tie profesionalus kontraktai, o ne mėgėjiški, kurie yra pasirašomi. Gal net paklausiau, gal jie turėtų būti privalomi, tie profesionalus kontraktai, pavyzdžiui, kad negalėtų siūlyti mėgėjų kontraktai? Esam kalbėję su federacija, tais klausimais, kai kurie klausimai tikrai yra ir palaikomas ryšys su federacija, sakykime, bendraujama, taip kad tikiu, laikas truputį keis situaciją. Mano nuomonė, na, A lygoje negali būti komanda su visiškai didžiaja dalimi mėgėjiškų kontraktų. Taip, sunku padaryti, kad būtų visi profesionalūs, bet kažkoks minimalus skaičius, aš manau, turėtų būti, būtent apie A lygą kalbant, profesionalių ir mėgėjiškų kontraktų. Jaunam futbolininkui dažnai priklauso nuo to, koks jo lygio ir koks klubo suinteresuotumas juo kaip futbolininku galbūt už metų. Toks kontraktas ir yra siūlomas. Jeigu tai yra tikrai perspektyvus, iš kurio po to galim vėliau bus sėkmingai parduoti ir dar iš pardavimų galbūt gauti tą mokestį iš UEFA, tai iš perimo, kaip jis sakė, už transferus, kai dabar, pavyzdžiui, Mofis vykdo transferą, sakykime, ir Trakų klubas gauna atitinkamą procentą už praleistus metus. Tai kadangi jis buvo ant profesionalus kontraktų, pavadinkim taip, įsireiškus. Tai labai priklauso nuo futbolinko tos kokybės, sakykime, ar jisai yra labai perspektyvus ir geras, ir jam pasiūlytas bus profesionalus kontraktas. Ar jis yra toksai kaip bandomajam laikotarpį, kur išaus, neišaus, ir jam yra siūlomas mėgėjiškas. Be abejo, kartais vatuos išvengti, kaip ir minėjot, kad išvengiant tos kompensacijos, taip, yra, ir yra, turbūt čia ne mūsų viena problema, vienų problema, sakykime, čia visos šalis, kitos irgi tuos visus, tuos plius minus, jie žino, kad tokie dalykai galimi, nes ir teko čia konsultuoti ir į kitą šalį išvažiuojantis futbolininką, būtent su tuo va, visų profesionalų, ir visi susėdė, ir visi supranta tą visą schemą ir patikėti klubos ir teisininkai dirba ir visi galvoja, kaip geriau naudingiau iš to, sakykime, mažiau finansiškai naudos turi, finansinių išlaidų, bet daugiau finansinių vėliau naudų turi. Na, schemos tikrai tokios, kiekvienas atvejis yra individualus, bet grįžtant prie to, kad apie profesionalius mėgėjus, taip, A lygoj turi būti, manau, minimum kažkoks skaičius profesionalių, o likusiai mėgėjiški. Negali būti komandos su visiškai mėgėjiškai kontraktais. Taip ir mokesčiai išvengiami ir futbolinko garantijos žymiai sumažėjo. Tai ar norėjau paklausti, ar yra kažkokie esminiai skirtumai tarp mėgėjo profesionalo kontrakto? Nes, na, aš kaip suprantu, atlyginimą tai vis tiek gauni ir pagal vieną, ir pagal kitą. Negali žaisti už dyką. Ar ten kaip tik gal tas yra, kad išvengiama ta viešų apskaitos pinigų išmokamos? Mėgėjiškas kontraktas, jis nėra registruojamas federacijos, jis tik tai parodomas sutartis, pavadinkim, nu, sutartis greičiau negu mėgėjiškas galbūt kontraktas, sakykim. Ir po to dažnai yra atveju, kai futbolininkai neturi tos sutarties. Ir kaip jis palieka klubą, o klubas dar skolingas, pavyzdžiui, 2-3 mėnesių atlyginimą, jisai neturi kur kreipti, sako, futbolo klubas, sako, ačiū, viso gero, sako, kur mano pinigai, dar 2-3 mėnesių alga, sako, kokie, nu, sako, tu parodyk dokumentą ir mes tau išmokėsim. O federacijoje jo nėra užregistruota, jis rankose neturi,
o klubas jau suplėšęs šiukšlių dėžę išmetęs. Tai profesionalus jis būna užregistruotas, nuo jo mokesčiai visi mokami pilnai ir tokiu atveju net jeigu ir neturis, yra įtrauktas į sistemą federacijos ir su tuo kontraktu tikrai nesunkiai tuos atlyginimus atgausi. Kitas dalykas, kad futbolininkas su mėgėjišku gali neklystų, nuo kontraktų priklauso, bet prieš 2-3 savaitės perspėjęs klubą, kad palieka klubą, vienašališkai nutraukti, kaip ir ten klubas gali, jeigu įvairius kontraktai būna, bet ir gali nutraukti, sakykim, tą vienašališkai. Tai nėra tokio ilgalaikės garantijos. Bet futbolininkas kaip ir turi pliusą, jeigu netyčia per mėnesį įmušė 5 įvarčius ir pasiūlė geresnis klubas, perspėti, ko aš nesugirdėjęs Lietuvoje tokio atveju be abejo, nes tikrai ne visi futbolininkai dar turi tų žinių tokių, sakykim, kad leistų nu, taip tavo įstatymų žangliruoti ir numatyti kelius ėjimus į priekį. Bet Arūnai, aš pagalvojau dabar... Klubai apsisaugo ir traumų atveju tave. Jeigu traumą gauni, tu be jokių garantijų išlėki iš klubo ir darai, ką nori. Taip. Tai klausimas tada, tai ir klausė Robertas apie agentų požiūrį tave, tai ir patys klubai turėtų bijot tavęs, nes, kaip suprantu, žaidimų daug vyksta tokių ne visai gražių. Tai va, kas sakykime, toksai didžiausias, sakykime, tas, va, kurie ir turi, taip, tai yra klubai, kurie, na, lygiai taip pat ir reikalavau pavasarį turbūt ir kad tuos testus padarytų ir taip pat į vyriausybę kreipiausi dėl algų sumažinimo į švietimo ir sporto viceministrę, nes ten buvo toksai labai įdomus dokumentas išsiųstas pavasarį dėl vienašališko atsitikus pandemijai vienašališkai asociacijoms ir klubams sumažinti iki 30% neklystų atlyginimus, tai teko siūsti šio klausimu ir į mūsų valdžią paaiškinimą, kad futbolininkų kontraktus reglamentuoja UEFA ir mes patys susitvarkysim be vyriausybės įsikišimo tuos klausimus, nes lygiai taip pat pavasarį buvo išėję papildymas ir požiūris FIFA, kurie pasakė aiškiai, kad vienašališkų kontrakto sumažinimų dėl pandemijos negali būti. Ir buvo vienas punktas, kurį aš iš karto jau tada numačiau, nebent jūsų šalies vyriausybė yra išleidus kitokius. Tai prie vienintelio punkto aš laukiau veiksmų, ko pasiekoje už, nežinau, 3 savaičių išėjo tas dokumentas į vyriausybę, kur kai teko sužinoti, teko taip pat man rašyti, kad šiuos klausimus mes puikiai tvarkomės ir be jūsų įsikišimo yra reglamentavimas, jo laikomės, yra rekomendacijos, kaip tuo metu daryti ir na, plius minus visi klubai išsisprendė gražiai, bet bandymas buvo toks. Bet aš kiek paminu, lyg ir teko girdėti, kad klubai susimažino tos atlyginimus, nu, bent jau žaidėjai, galbūt ne tai, kad geranoriškai, bet vis dėlto sutarė, kad susimažina atlyginimus tam tikrą dalimi. Taip, kai visuose klubuose taip tai vyko, nors truputį mažiau, bet tai natūralus procesas ir taip ir teko komandas konsultuoti šiuo atveju ir su kapitonais palaikiau ryšį. Ir paaiškinau, kad na, susėdus rasti bendrą sprendimą, kuris tenkins klubą ir jūs yra pats geriausias sprendimas. Dėl to jie taip atitinkamai susimažino ir kitas dalykas, kad nėra asociacijos ar mano tikslas kištis į vidų ir aiškinti, dabar aš atvažiuosiu ir jūs čia nustatysiu, kiek jūs susimažinto. Tai sakau, jeigu bus kažkur toliau problemų, kažkokių teisinių, išsiųsti buvo tie FIFA paaiškinimai futbolininkams apie tai, apie situaciją su COVID-u tuo metu, kaip kokios rekomendacijos ir futbolininkai turėjo tuos dokumentus ir jiem tikrai buvo lengviau vesti tas derybas prieš klubą, negu tik tai pasakius, kad krito mūsų finansinės įplaukos, dėl to jūs turit susimažinti. Tai nieks neturi, bet bendrų derybų būdu futbol klubai ir futbolininkai rado bendrus sprendimus. Ozilas nepasirašė, kad ją mažintų. Ozilas taip. Išlaikė paskui Arsenalo maskotą savo pinigais, supranti, mokėjai. Taip, o Ozilą vėl atveju priimkim, jisai tuo metu tikrai nežaidė, nebuvo klubo planuose. Jis žinojo, kad tik laiko klausimas vėl, grįžtant prie to, ką kalbėjome. Tai yra situacija, kuri aiškius turėjo pasiekmes. Jis galėjo taip susimažinti, parodyti, koks jisai yra lojalus klubui, bet tuo metu situacija nebuvo gera ir žinojo, kad tik laiko klausimas, kada jis turbūt išvyks iš to klubo ir siekia maksimalios finansinės naudos.
kiti, sakykime, futbolininkai, kurie galbūt žaidė ir žinojo, kad dar žais, bijodami fanų spaudimo ar valdžios, jie susimažino ir toliau žaidė. Dėl to tai yra iš vienos pusės logiškas ir teisingas sprendimas žiūrint į perspektyvą. Galbūt iš žmogiškosios pusės vėl klausimas, bet kiekviena situacija futbolininko yra individuali ir negalima 25, sakyti, jūs susimažinat ir viskas. Ir tikrai, kurie, sakykime, netokiem geram santykiai su klubu, jie sakys, o kodėl, nes, nu, galbūt aš pusę metų ar taip išvažiuosiu. Nu, išvažiavau už metų. Rūnai, mes daug kalbam apie futbolininkus, tarsi taip turėdamo meni vyrus, bet PFA asociacijos iniciatyva buvo ir dėl moterų futbolininkių. Ir pamenu, buvo lygtai ir kreipimasis apie tai, kad rinktinė žaidžiančios futbolininkės turėtų turėti tokį pat finansinį apmokėjimą kaip ir vyrai. Ar pavyko sulaukti kažkokio atsakymo? Kaip taip, teko kalbėti ir šią temą, kaip ir buvo gautas toks patikinimas, kad šiais metais bus didesnis, nesulyginta, bet išmoka bus didesnė. Aš su merginomis buvau susitikęs irgi renginės metu, mes visi turėjom susitikimą bendrą ir pasakiau, kad nuo pokyčių neįmanoma iš karto per vieną dieną pakeisti, va, mes sutarėm ir tą padarom ir po metų, sakykime, moterų futbolo žydį. Tai ilgas laikas, bet sakau, jeigu mes tylėsim, nieko nedarysim, tuo labiau, kad šiuo metu yra veikianti futbolininkų ir futbolininkų asociacija, tai jūs turit gerą platformą kalbėti ir išreikšti nuomenę, nes tikrai girdžiu futbolininkų, man tas nepatinka ar kažkur tas, sakau, kartais, na, vien tik pasakyti ir nueiti mėgoti ir vien tik, kad pasakyti, nieko nepasikeis, reikia ir po pasakymo kažkokių veiksmų. Tai PFA tikrai yra gera platforma futbolininkams būtent tą nuomonę išreikšti ir kokybiškai išreikšti, būtent kas buvo ir padarytas futbolininkėms. Na, tikrai išgirdau tas visas problemas ir aš jas žinojau, netgi būdamas dar prieš metus lygiai FIFPRO būstinėje buvo būtent konferencija, teisininkų konferencija ir viena iš temų buvo moterų futbolas. Ir tuo metu kaip tik buvau įkūręs asociaciją ir galvojau, na va, čia su moterim dabar jau bus, nu, pajudės reikalai. Ir klausydamas toj konferencijoje, supratau, kad kitose šalyse lygiai tas pats lygios, tos pat problemos. Pavyzdžiui, nieks nežino, bet Italijoje yra tik tai 4 lygos profesionalios. Serie A, krepšinis, Serie B ir tinklinis, man atrodo. Visi kiti, pavyzdžiui, dviratininkai, kalnų slidininkai, žymus, jie yra mėgėjai, kad sutaupyti mokesčius. Tai jeigu apie moteris futbolą irgi lygiai tas pats visur, beveik aiškiai yra mėgėjos, netgi jeigu transferą daro į Angliją dabar už didelius pinigus, ta futbolininkė ten vos net mėgėjiško kontrakto sėdė, aš labiau suklysti tą prasme, bet ten labai tokia įdomi tema ir aš supratau, kad tokios problemos, tokiose didelėse šalyse, tai ko mes norim, nu, iš dalies Lietuvoje, bet po biškį reikia daryti, dėl to ir tas, sakykime, kreipimasis, tikiu, kad šiais metais, na, kaip kalbėjom, bus pakeltas, išlygintas, žinau, kiek žinau, nebus išlygintas, sakykime, bet po biškį tos problemos turi spręsti, sakykime, ir iš dalies tam yra PFA, kad kai kuriuos klausimus keltų ir, sakykime, ilgalaikį perspektyvų galbūt pasiektų tikslus, kurių negalima pasiekti per vieną dieną. Bet čia gal galimybė yra aukti, akivaizdį moterų futbolui, jeigu visam pasaulyje dar yra tas lygis yra gerokai žemesnis lyginant su vyrų futbolu, tai mes gal galim spėti šokti kaip šalis į tą augimą ir taip užsiauginti tą moterų futbolą. Galiu atsakyti šį klausimą, tai jau tada prieš metus buvo tenais projektas apie tai, apie būtent milijardus į moterų futbolą investuotus pinigus ir būtent dabar pasiekė 550 tūkstančių eurų, būtent kurie turi būti skirti moterų futbolo. Jeigu žiūrėjote, prieš mėnesį buvo pristatymas, kurie išeis, sakykim, tai galiu pasakyti, kad lygiai kitos šalis irgi gavo tuos pinigus. Nu, mes nebūsim tie, kur vieni gavo išausi mokyti tuos pinigus pravalgys. Kitos šalis galbūt, nežinau, dar naudingiau laikas parodys, kaip jas kas panaudoja, sakykim, tuos pinigus, bet išausim, neišausim, bet reikia tuos pinigus teisingai investuoti, kad kitos šalis irgi gavusios, mes kartu kiltumėm vieni aukščiau, kiti žemiau, bet kad nebūtų, kad mes stovim vietoje, kiti kilo, po to sakom, už 3 metų būtent kaip tas milijardas baigsis, na, mes dabar turim tą ar strategiją, ar kažką apie moterų futbolą, bet tikrai po to galiu atkreipti dėmesį, kad būtent po to pareiškimo moterų galiu pagirti juos už drąsą visų pirma, kad sutiko, sakykim, nes tikrai, kaip tikrai buvo daug tokių kaip ir neteisybės iš jų pusė matės, kad ta prasme tikrai moteris tuo dėmesio, sakykim, skundėsi, kas turbūt ir
Ir būtent po to, sakykime, po to, neklystu spalį, na tikrai paskutiniai keli mėnesiai, tai apie moteris mes tik girdim ir girdim. Ir filmas sukurtas, ir kiti tenais ataskaitos duodamos. Ta prasme, po to tikrai tas dėmesys moterų klubui, ar tai susiję su tuo moterų ir PFA Lietuva pareiškimu, ar ne, bet tikrai moterų futbolui paskutiniu metu tikrai skiriamas didesnis dėmesys. Aš tai, Rūnai, norėjau paklausti vis dėlto, asociacija, kad ir vienijanti 180 futbolininkų, bet kokia jinai turi tą realią, praktinę, kažkokį įnagį, įrankį, kurio galėtų paveikti sprendimus priimančias organizacijas, tą pačią federaciją. Nes tarsi galėtų lengvai numot rankas, sakyti, jūs čia savo kalbėkit, formuliuokit Facebook'e, o mes ir toliau darysim, ką darom. Jo, pradžiai, sakykime, suprantu lygiai, kad dabar kaip tik prieš keletą dienų su Suomijos asociacijos prezidentu susirašinėjom ir kitą savaitę turim pokalbį, nes kaip ir rytų visos šalis pas mane prezidentai tikrai gerai bendraujam dalinamės, dabar į vakarų, sakykime, mes du kontaktus, nu, yra kai kurie šalis, bet, na, ir turiu kitą savaitę pokalbį būtent su Suomijos, tai ir emailę pradžiai bendraujam, da turim Zoom'ą kitą savaitę, tai sakau, papasakokit truputį, kad gal kaip, koks santykis su tarp jūs ir jūsų federacijos, kokią jūs vietą užimate. Sakom, nes mes sakom, čia metus dabar dirbam, jau, ta prasme, tikrai turim narių, daug darbų padaryta. Ir jis man parašė, sako, žiūrėkit, sako, mūsų asociacijai 30 metų. Sako, jūs metus dirbat. Nu, daug padarėt, bet sako, jūs nesitikėkit, kad, ta prasme, po metų visos jums durys bus atidarytos. Tai yra tiesa, lygiai taip pat esu futbolininkams sakęs, ant tiek, kiek mes būsim kartu, tiek ir turėsim tos jėgos. Tikrai kol kas visi yra už, nes nori ten kažkokių iššaukiančių tų akcijų daryti ir kažkokių perversmų, ta prasme, norisi natūraliai, kad, sakykime, žmonės, kurie dirba, sakykime, na, įmant asociaciją, sakykime, į tai, pavadinkim, gal atkreiptų dėmesį, su laiku atkreips dėmesį ir tikrai bus tos durys, kai kurios, sakykime, atdarytos, na, viešumas ir tai, kad, sakykime, federacija tikrai šiuo metu, va, ta, aš dėdu pliusą už tą viešumą federacijai būtent. Nes jeigu ne viešumas, aš ir nebūčiau žinojęs, kad tie pinigai yra skiriami asociacijų ir išleidžiama, nes aš sėdžiu, žiūriu LFF ataskaitas ir matau, kad, ta prasme, yra asociacija, yra pinigai, o aš esu narys ir nematau, ta prasme, nežinau, kas vyksta, išskyrus vieną kartą į metus gauni, kad bus susirinkimas, sakykime. Aš vienintelis futbolininkas buvau tam susirinkime, sakykime, nuvažiavęs, man įdomu buvo, bet nemačiau nei ataskaitų, nei prezidento tada buvo Babravičius. Tai tas viešumas, jisai... Čia yra teisingas kelias, nes, na, taip, galbūt ten dar kai kurių viešumų ir trūksta, bet imkim tą bendrą, sakykim, tą pristatymą, visą, kur ir vizijos ir tas, nes, sakykim, tai išlieka istorijoje, kur bus nesunku pažiūrėti už 2 metų, ką jūs padarėt, sakykim. Tai aš netikiu, kad jie gali visiškai ignoruoti, nu, ir neignoruojate, aš tikrai esu ir kalbėjęs ir su Tomu, ir su Edgaru ne vieną kartą, sakykim, klausimus sprendė kartu, kalbėjo ir tikrai yra dalykų, kurie bendrai randama, sakykim, kad būtų reikia spręsti ir susėsim, spręsim vėliau, bet tikrai nesitikėjau, kad čia po metų ir dabar aš jau dabar, nu, visiems vadovauju. Svarbiausia, kaip ir, sakykim, futbolininkam padeda, darbas vyksta, o kai kuriem, jeigu kai kuriem dar akis neatsimerkia, sulaiko atsimerks akis. Taip, nu, mes šnekamės jau valandą, manau, kad čia tas jau kaip ir optimalus mūsų pokalbio laikas, kolegos, ką jūs... Aš dar vieną klausimą turiu. Dar nori šaut vieną, ne tokį? Apie ne tokį tradicinį futbolą. Esu pats bendruomenėje tokia elektroninio sporto, tai yra Pro Evolution Soccer, jeigu teko girdėti. Ir bendruomenėje yra pasipiktinimas, kad visose rinktinėse žaidžia visi žaidėjai, o Lietuvoje ne visų žaidėjų vardai yra naudojami. Tai ten, man atrodo, trūksta Novikovo, dar kažko. Ir bijau sumeluoti ar skaičiau ar kažką, kad pačiam teko konsultuoti futbolininkus apie įvaizdžio klausimus, apie tai, kaip kūrėjai naudoja vardus jų, turbūt atlygio galbūt negauna kartais lietuviai. Tai ar teko susidurti, gal pat žinai šitą situaciją, kodėl vis dėlto ten trūksta tam nežaidime lietuvių? Jo, tai ta tema turbūt paskutinė, kuri žymiausia, tai buvo Zlatano Ibrahimovičius, turbūt jo, irgi, klausimas apie FIFA 21 kūrėjams, bet ta tema, emailai mano patvirtins, aš jau du mėnesius atgal
buvo klausimas, kodėl taip yra. Tai galiu, kaip išėjo tą temą, na, tai truputį toks pasidžiavimas buvo, kad aš jau prieš 2 mėnesius žinau, kad čia yra problema kažkokia. Ir kas liečia Lietuvos rinktinės, taip, Novikovas nedavė savo parašą, kas, na, iš dalies teisingas, sakykime, nes kažkokio noris, na, bent jau žaidimą padaunot, nes Konami apyvartai yra keli milijardai žaidimų, jie tikrai turi pinigų. Ir vėl, bendras vaizdas yra tas, kad Konami atvažiuoja Lietuvą, Latviją, Estiją, jūs maža šalis, jūs dar nelabai, jūs duokit, čia jums bus ir, čia ir bus jūsų ta reklama ir atlygis, kad būsit jūs tam žaidime. Ir tai, na, futbolininkai davė, nes tokios patirties kaip ir nėra, čia viskas gerai, viskas tvarkoja. Bet ateityje futbolininkus perspėjau kaip ir, kad pasikonsultuotų pradžiai su tuo, nes, na, kažkokios, nu, ar bent jau žaidimą atsiūstų tada kaip jau. Ir tikrai yra, kažkas suabejojo, ar tada jie parašė, tai ateityje tą temą, sakykime, aš palaikau gyvą, sakykime, su futbolininkais, jeigu kokie klausimai kreiptųsi, kad tai natūralu, kad norėtųsi, kad tie žaidimų kūrėjai, tie gigantai, kur milijardinės apyvartos generuoja, sakykime, net važiuotų į kažkokią mažą šalį ir sakytų, pasirašykit ir jūs čia būsite dabar vaikai žais su jumis. Taip, gal pradžiai gerai, bet po to norėtųsi kažkokio bent jau dialogo, o kas iš to? Kas iš to futbolininkų, nu, pažiūrė vaikas su tavimi, iš to duonos nenupirksi savo vaikams už tai, kad tu esi Konami žaidime. Na taip. Supratau. Kągi, tai gal tada perinam į tą baigimąją fazę. Kaip, Robertai, tu manai? Manau, kad... Robertas, kaip visada, Robertas turi paruošęs labai gudrų klausimą, todėl mes dabar visi susikaupsime ir pabandysime išklausyti. Tai nesupratau apie ką, bet Arūnai, šiaip reikia visų pirma palinkėjimo mūsų visai bendruomeniai futbolo. Aš apie palinkėjimą norėjau pasakyti. Ko norėtumėt palinkėti, tai dabar turit susikaupti, žiūrėti tiesiai į kamerą ir kad patikėtų jumis. O ne, palinkėti, aš palinkėsiu pradžiui tikėjimo, kad visgi gėris nugali blogį. Ne tik pasakose, bet jau gyvenime, taip? Jo, taip. Ir ne, iš tikrųjų, tikrai futbolas juda į priekį, vienose srityse daugiau, kitose mažiau. Ir džiugina tai, kad tikrai atsirado tų vaikų žaidžiančių. Esame sporto šaka numeris 1 Lietuvoje pagal lankomumą. Tikiu, kad ateityje tikrai dar daugiau bus kokybiškų gerų žaidėjų. Ir norisi, kad tų klubų būtų daugiau stiprių. Ir kai sako, ar dažnai klausimą, dar turbūt išspėsiu, kada Lietuva žais Europos čempionate ar pasaulio čempionate, jo? Klausimas toks būna. Ir dažnai visi diena pradeda ten mėtytis, tuos skaičius pradeda sakyti. Nu, ar ten kažkas vienas sako už 6, už 10, ar už 20, ar už 30, sakykime. Bet 26 metais, sakė Danilevičius. Na, man norėtųsi ne Europos čempionato, nes Latvija žaidė Europos čempionatą, ir kas iš to? Na, man norėtųsi, kad savaitgalis jungus televiziją Anglijoje žaistų Lietuvių, Italijoje, Prancūzijoje ir ne po vieną. Nes kad būtų ilgalaikė perspektyva, kad tie žaidėjai galbūt visą laiką kovotų dėl to patekimo, bet ne tai, kad vieną kartą iššovėm kažkur, netyčia patekė į tą Europos čempionatą, nu, aišku, netyčia labai nepateksi, bet tas pas Latvių pavyzdys, nei jie kažkokios naudos turėjo iš to, sakykime, taip, reklama buvo, nes vieninteliai Baltijos šalyse dalyvavo, bet ilgalaikiai perspektyvai norėtųsi dar daugiau kokybiškų futbolininkų, pavadinkim, kurie žaistų aukščiausiose čempionatuose ir kuriuos galėtumėm žiūrėti per televiziją ir nuo to tik tai mūsų rinkiniai geriau bus. Tai aš tikiu, kad vėliau tai turi būti vis dėlto kokybė futbole po truputį įsivyrauja, nechaotiškumas ir privalo būti geriau. Šiaip tai aš čia išgirdau tokį šūvį į futbolo trenerius, kurie turėtų pasirūpinti, kad ateityje užauginta naujų futbolininkų karta išvestų Lietuvos rinktinę į pasaulio čempionatą. Taip, kad treneriai, viskas dabar jūsų rankose. Dirbam. Sakoma, strėlės į jūs dabar. Dirbam tą linkmę, Evaldai. Ačiū. Aš irgi to nebejoju, matau, kaip sakant, visus seku truputį, gal neturiu berniukų, kurie lankytų futbolą ir būčiau kiekvieną dieną stadione, bet tikrai turiu daug pažįstamų draugų, kurie turi berniukus ir įvairaus amžiaus ir
taip toks požiūris, kad kuo jaunesnis berniukas, tuo jisai yra galbūt stipresnis ir gaunantis daugiau žinių, negu tie, kurie jau eina arčiau 18 ar ką praleidę, sakykim. Tai tas yra pastebima, dėl to truputį laiko reikia ir tikėtis, kad visa kasdien gerės tas futbolas, o ne tarpais, kai kažkada gerėjo, kažkada stovi vietoj su kažkuo. Taigi, dabar manau, kad pats metas užbaigti mūsų 9-ąjį podcastą. Užbaigsiu šį kartą labai netradiciniu būdu. Tai Arūnai, tai kuriais metais Lietuvos rinktinė žais pasaulio čempionate? Dabar, vat, greitai, pasakykite. Kuriais metais? Taip. Jo, kai 7 futbolininkai žais to 5 čempionatuose. Aukščiausiam lygiai vidurkis 85 minutės. Super, čia labai toks loginis uždavinys visiems tiems, kurie šį podcastą išklausyti iki pat pabaigos, arba atsistukote galą, kaip visada paklausyti palinkėjimo ir kaip mes šiandien žaismingai užbaigsime mūsų pokalbį. 9-asis futbolo treneris LT podcastas, kas blogesnio trenerį finišuoja, Arūnas Klimavičius, profesionalių futbolininkų asociacijos vadovas ir asociacijos, kuri šiandien pasirodo galėtų švęsti savo 1 metų gimtadienį. Robertas sakė, kad būtų nebloga proga man padainuoti lietuviškai su gimtadieniu, bet Arūnas labai apdairiai pareiškė, kad gal dainuoti mums ir nereikėtų, gal užteks palinkėjimo. Tai Arūnai, nuo manęs būtų palinkėjimas toks. Iš tiesų, išgirdau aš pats asmeniškai tikrai nemažai įdomios informacijos ir naujos informacijos. Ir klausydamas galvoju apie tai, kad dažnai toks būna šaunamas apie Lietuvos futbolą pasakymas, kad kur jūs matėt Lietuvoje profesionalų futbolą? Nėra čia to profesionalaus futbolo. Bet girdėdamas profesionalių futbolininkų asociacijos vadovą kalbantį apie savo darbus, na, aš matau, kad yra profesionalus požiūris. Nebejoju, kad tas profesionalus požiūris duos savo vaisius, galbūt ne po metų, galbūt vėliau, nusekliai dirbant. Ir su tokiu požiūriu ir profesionalus futbolas Lietuvoje turėtų anksčiau ir vėliau atsirasti. Aš tikiuosi anksčiau, kad aš spėsiu pats irgi pamatyti savo akimis pasaulio čempionate. Aš norėčiau, kad tas entuziazmas neišblėstų, kad toliau auktų jūsų asociacija, taptų LFF nare ir po truputį gintų vis daugiau tų futbolininkų, kurie paskui žais top 5 čempionatas. Mano gal nepalinkėjimas, o toks pastebėjimas. Aš Arūno klausiau ir mačiau tą profesionalumą tokį. Ir mes dažnai su Robertu diskutuojam, kalbam, kad futbolo lygis paauktų, turi savo srityse dirbti specialistai ir tada jisai pakils. Tai klausant Arūno, tai tu matai, kad žmogus gyvena tuo, šneka ir žino ir supranta, nu ir tu klausai ir matai ir tiki juo, tai aš tikiu, kad jis ir toliau dirbs, kels dar savo tą žinių bagažą ir kažkada, va, kaip Robertas sakė, tiesiogiai jau federacija visus tuos darbus vykdys ir prisidės prie to futbolo. Ir dar vienas, va, tą temą, nors jau palinkėjot, bet pabaigsiu dar. Apie bendrai futbolą, reikia suprasti, kad nėra išgelbėtojų to, kas ateis ir padarys tą futbolą. Reikia, kad kiekvienoj srityje dirbtų savo specialistas stiprus, nereikia, kad jis gaudysio visose reikaluose. Reikia, sakykime, 19 stiprių specialistų, kad atliktų sąžininkai darbą, bet dar vienas svarbus punktas yra tai, kad kiekvienas sąžininką darbą savai priima. Todėl, kaip kažkas nesąžininkai daro darbą, reikia, kad kiti, kurie daro sąžininkai darbą, apie tai pasakytų garsiai. Tai du punktai – sąžininkai daryti ir jei matai, kažkas nesąžininkai daro, reikia pasakyti garsiai tai. O ne tylėti ir užmerkti. Nepatinka niekam. Nepatinka niekam. Mes bandom, bet niekas nemėgsta. Laikas keistis, reikia laikyti savo kelio. Dėl to viskas gerai. O jum palinkėjimas būtų lygiai taip pat išlaikyti tą patį entuziazmą, kurį matau ir žinau, šaunų blogą darote, tikrai žiūrėjau ir įdomus pašnekovai, tikiu dar pašnekovų bus dar įdomesnių ir už mane ateityje, bet tikrai, kaip sakant, tikime tuo, ką darome ir tas yra svarbiausia, sąžiningai daryti savo darbą. Žinau, kad Hebra, taip gerai pašnekėjom, kad man atrodo, dabar vat, iškirpsim šitas kokias 7 minutės ir paleisim atskirų įrašų, nes toks jausmas, kad apsikeitėme puikiais palinkėjimais, pastebėjimais, išvalgomis, kurios Lietuvos futbolo bendruomenė, šiaip jau nejuokaujant, pasakyčiau, šiaip tikrai geras dalykas tie mūsų pašnekėsiai. Man patiko, aš tikiuosi, kad ir jums, gerbiami klausytojai bei žiūrėtojai, nesako, kai kas net ir žiūri mūsų podcastą, tik dėl to, kad mūsų gražius pamatytų, kaip mes gyvename ir atrodome,
Tikiuosi ir jums šis pokalbis buvo naudingas ir įdomus, neprailgo ta valanda ir 15 minučių, man tikrai neprailgo, Tomui su Robertu matau, kad ne. Tikiuosi, Arūnui irgi neprailgo. O mes su jumis susitiksime ir vėliau, kai bus 10-asis, jau jubiliejinis, jau tikrai su tortu, su fejerverkais ir bent kažkokiais, tai nežinau, gal net kokių nors šventinių renginių. Taip kad sekite mūsų YouTube, prenumeruokite mūsų Patreon'e, mums reikia jūsų irgi dėmesio ir paramos ir indėlio, kad visi kartu galėtume dirbti vardant to Lietuvos futbolo. Ačiū ir iki kito susitikimo. Iki. Ate.